Nes aš žinau, kad lietuvių patarlė, kad savose kraštuose, savam kieme pranašų nebus, yra labai teisinga. Ir daugelis dalykų, kuriuos mes priimam kaip įprastus, mes jų nematom, mes jų nevertinam. Žiūrint išorės žmonių akimis, tai yra didvyriškumas. Ir dar vienas dalykas. Daugybė dalykų, kurie vyko pačioje pradžioje, tarkime, profesoriaus komunikacija su Jelcinu, kuri buvo labai draugiška, labai lygia vertė, ir tik tai jos dėka Jelcinas pripažino mūsų nepriklausomybę, jie visai užmiršti, tų dokumentinių kadrų nieks nematė. Ir aš manau, kad labai gerai, kad svetimas žmogus, nors Ukraina nėra svetima, Ukraina širdimi yra labai arti prie Lietuvos, bet vis dėlto žmogus sugebėjo pažiūrėti tokiom išorės akimis ir įvertinti tikrus dydžius, kas yra kas. Ir aš tiesiog labai dėkinga Laznicai, jisai didelis meistras. Ir šitas filmas, man atrodo, bus toks, na, mūsų visų labai didžiulis kraitis ateičiai. Būtent filmo režisierius Sergejus Loznicas anksčiau sakė, pristatydamas filmą, kad jis buvo nustebęs, jog apie lietuvių tautos kelią į laisvę nėra sukurta tokio fundamentalaus filmo. Tai kaip jūs manot, kodėl iki šiol tokių filmų nebuvo? Todėl, kad mes iki šiol gyvename nugenėtais smegenimis. Aš į Facebook, aš tai ir šitą progą gaunu labai daug tokių komentarų drastiškų. Kur ta laisvė? Parodykit tą laisvę. Ir man tenka atsakyti žmonėm, kad laisvė nelaus bambalis. Tu negali pamatyti, išgerti, pačiupinėti. Laisvė yra viduje, tu ją jauti arba ne. Daugelis iš mūsų dar nesupranta, kad vergą reikia naikinti savyje, nes rusai buvo labai stipriai mūsų žaloja vis dėlto. Ir tie sužalojimo aidai dar tebėra, mes dar tebe gyvename tame. Už tai mes dar kovojame, mes dar ne visiškai laisvi ir dar ne laikas, taip sakant, atsipalaiduoti ir pradėti statyti paminklus patiems sau. Jūs visą tą laikotarpį sąjūdžio nepriklausomos Lietuvos matėt iš pirmų eilių, buvo tame centre įvykių. Sakykit, žiūrint iš šiandienos perspektyvos, kokia yra svarbiausia to meto žinia, kurią norėtumėt, kad ir ateities karto žinotų? Na, vis dėlto labai svarbu žinoti, kuo laisvė skiriasi nuo pasileidimo. Tai yra labai svarbu, nes laisvė tai nereiškia, kad galima viskas. Laisvė tai yra pirmiausia pareiga, nes jeigu tu netlieki savo pareigų, tu neįgyji teisų į laisvę. Ir viskas. Aišku, yra laisvė miške džiunglėse, jeigu kažkas renkasi tokią laisvę, jam netiks visuomenės laisvė, kurioje būtina laikytis taisyklių. Mes esame niekas vieni be kitų, mes turime tą suvokti. Vienas žmogus, kaip jam ilgai beaiškintų, kad jo nuomonė, net jeigu jis nieko nesupranta, yra lygiai vertė su profesorių nuomonė, kurie žino tą dalyką. Vienas žmogus yra niekas be visuomenės. Jeigu Mozarto neklausytų žmonės, kas jisai būtų niekas? Jeigu Steve Jobso telefonais nekalbėtų niekas, kas jisai būtų niekas? Už tai reikia labai aiškiai suvokti. Mes kol kartu, mes jėga, bet vieni be kitų mes esam niekas. Profesorius Vytautas Landsbergis yra sakęs, kad laisvė tai yra atsakomybė, tai jūs sutinkat su tą mintim. Nu tai laisvė tuo ir skiriasi nuo pasileidimo. Pasileidęs žmogus jis ir varosi, nenumatydamas pasekmių to savo laisvės. O atsakingas žmogus galvoja, kur tas jo laisvas žingsnis jį nuves, ar jisai nori pasekmių tos laisvės, kurie jisai leidžia savo šią akimirką. Aš bendravau su kaliniais. Jie labai dažnai elgdavosi laisvai, nes nesuvokdavo, kad už žmogų, kurį sumušė, už vaiką, kurį nuskriaudė, jam teks pasėdėti kalėjime. Jeigu jie tai būtų žinoję, galbūt jie tai nebūtų darę. Bet mes esam labai skirtingo suvokimo. Nereikia pykti vieni ant kitų. Mes tarsi moksleiviai gyvenimo mokykloje, vieni pirmoji klasiai, suvokia mažiau. Kiti suvokia daugiau. Niekas nesielgia blogai tyčia. Tiesiog žmonės taip suvokia. Tai tie, kurie protingesni, turi rasti formą. Kaip paveikti, kaip patraukti, na kaip integruoti, socializuoti, kad mes visi būtume kartu. Nors man atrodo, kad idealo niekada nebus, nes šitoje žemėje niekas negimsta, kas yra idealus. Jie tenai su sparteliais, kur nors klajoja kitose dausose. Tai ačiū Jums labai už pokalbį. Dėkau. Norėčiau pakviesti režisierę, dokumentinio kino kūrėją Giedrę Žickytę. Sveiki, Giedrė. Sveiki. Aš norėčiau su Jumis pasikalbėti apie filmo režisierių, apie Sergejų Loznicą ir jo kūrybą. Kokie yra tie ryškiausi bruožai, kuriuos galima išskirti jo kūryboje? Visų pirma, pradėkime nuo to, kad šitas režisierius yra labai plačiai pripažintas pasaulyje, žinomas, labai vardas ir tai iš tikrųjų yra nuostabu, kad istorija apie mūsų šalį, apie mūsų Lietuvą
apsiėmė kurti tokio kalibro, tokio masto kino kūrėjas. Ir žinoma, tai padės filmui pasiekti kuo didesnį auditoriją, nes visi žino Sergejaus Lazitos darbus, tiek vaidybinius, tiek dokumentinius. Ir jo dokumentiniai darbai išsiskiria ypatingai kruopščių, intelektualių ir labai įdomių archyvinės medžiagos traktavimų ir montažų. Dėl to aš labai nekantrauju išvysti šitą filmą ir manęs visiškai negazina 4 valandų trukmė, dėl to, kad aš žinau, kad šitas režisierius Sergej Loznica puikiai valdo dramaturgiją ir tai tikrai papasakos pačią aukščiausią manomą prabą. Ir nu, nepaprastai įdomu iš tikrųjų tas žvilgsnis iš šalies į mūsų Lietuvos istoriją. Man atrodo, kad čia yra kaip dovana Lietuvai. Būtent apie trukmę. Filmas trunka 4 valandas. Jam kurti yra surinkta beveik 1000 valandų dokumentinės medžiagos. Jums kaip dokumentinio kino kūrėja, kaip tos skaičius vertinat? Ar tai yra daug tas 1000 valandų? Žinoma, tai yra labai daug. Ir aš ir pati dirbusi su archyviniais filmais, archyvinė medžiaga. Aš įsivaizduoju, koks milžiniškas darbas yra atliktas ir tiek šiam filmui, tiek mūsų ateičiai, mūsų kartom jam žinant šitą nepaprastą Lietuvos periodą. Tai kokie yra jūsų lūkesčiai einant į šį filmą? Jūs trumpai kalbėjot, kad trukmė negazdina. Ką tikitės pamatyti, ką tikitės išgirsti? Aš tikiuosi pamatyti gerą filmą. Tai ačiū Jums labai tada už pokalbį. Ačiū. Sėkmės, gerą filmą. Ir norėčiau pakviesti su mumis pasikalbėti architektą legendinės grupės Antis lyderį Algirdą Kaušpėdą. Sveiki, ponas Algirdai. Sveiki, gyvi. Tai pats Vytautas Landsbergis, kaip pristatė šį filmą, kurį netrukus žiūrėsit, sakė, kad tai nėra filmas apie jį, kad tai yra filmas apie Lietuvą ir jos žmonės. Kokius žmonės jūs prisimenat iš sąjūdžio, iš Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo laikų? Kokie tada buvo Lietuvos žmonės? Nu, aš manau, panašus kaip dabar. Ir aš galvojau, kad aš irgi ne kažką pasikeičiau. Tai va, kad tik pasenau per 35 metus. Bet aš, pratesdamas mintį, pasakyčiau, kad prisiminti tos žmonės, kaip jie tada atrodė, kaip jie, kokios emocijos buvo ir kaip mes tada elgėmės ir bus labai, tikiuosi, labai bus smagu šito filmo, šitos premjeros metu. Tiesą pasakius, šiek tiek ir keista, kad toks filmas nebuvo pastatytas Lietuvos režisierių iki šiol. Va tokia, na, nuodugnė studija tų laikų, na, iki šiol kaip ir nepavyko pamatyti, neįvyko iki šiol. Tai nežinau, kokia čia yra priežastis ir kodėl dar vis nedrįstama kalbėti apie sąjūdžio laikus, taip vat, kaip apie istorijos faktą. Visiškai be jokių ten, ar tai pagražinimų, ar kritikos, tiesiog dokumentiškai, kaip iš tikrųjų kas buvo, kaip tais laikais, kokie buvo seka, aplinkybės ir panašiai. Ir, na, aš to tikiuosi šiam filme pamatyti tokio nešališko dokumentinio filmo. Jūs buvote vienas iš sąjūdžio iniciatorių ir filmo režisierius Sergejus Loznica sakė, kad tuo metu visi plojo sprendimams, net jie ir jų pažiūros skirdavosi, kad buvo tokia ta vienybė. Kaip jūs matot, ar mes šiais laikais turime tokios vienybės, na, kad galėtume susivienyti taip dėl bendro tikslo, kaip tuome dėl nepriklausomybės? Na, tas vienybės idėja mus labai stipriai kažkaip tai pareigoja, nes mūsų tautos himne jinai įrašyta. Tai, bet tikroji demokratiniai šaly vienybės nėra ir nebus ir nereikia. Vienybė būtina tik tada, kada mes išgyvename egzistencinės kažkokias, tai, na, sakysime, grėsmės. Tai taip ir buvo tada, sąjūdžio laikais, kai iš tikrųjų visi suvokėm arba. Ir arba mes atkursim savo nepriklausomybę, savo šalies, savo valstybės, arba dar giliau nersime į blogio imperijos glėbį. Tai va, tai
Dabar mes gyvename laisvo šaly ir kad pas mus yra daug nuomonių, diskursas visais klausimais ir yra daug partijų ir yra daug nuomonių, yra visiškai normalu. Tik tai vienintelis dalykas, ko galima būtų palinkėti, tai vat, na, suprasti tai, priimti tai visiems. Ir ne vien savo nuomonę kaip turėti, bet ir kito priimti. Ir va, to konstruktyvumo galbūt ir to geranoriškumo gal ir trūksta. Tais laikais iš tiesų buvo labai daug irgi nuomonių. Buvo ir, sakysime, Antano Terlecko nuomonė, kuri buvo labai radikali. Ir nors jis nebuvo visiškai teisinga, bet na, daug kas nedryso tiesiog na, paremti arba kažkaip tai tai nuomonė pritarti. Buvo ir komunistų partijos nuomonė, ir buvo radikalių komunistų, tokių kaip tam Burokevičiaus maždaug lygio, buvo ir Brazausko lygio komunistų nuomonė. Nu, tokio kažkokio ten neapibrėžto suverenitetos mūsų čia patenkintų, dar kažkas taip. Buvo ir sąjūdžio nuomonė, kurie tokie buvo gudručiai. Kurie taip, na, mes čia taip, mes čia perestrojka, mes čia visi už Gorbačiovą, taip toliau. O patys po biskį figūras ir patys vis galvojom, kaip atkurti nepriklausomybę. Tai vat ta taktika, sąjūdžio taktika, jinai 100% pasiteisino. Dėl to, kad ten galbūt nebuvo per daug tos retorikos, bet buvo daugiau veiksmų ir konkrečių darbų. Jūs pats ne tik architektas, bet ir atlikėjas esat. Kokia tais laikais buvo muzikos arba meno ir kultūros apskritai reikšmė Lietuvos nepriklausomybė, atkuriant, mes žinom, didžiulius koncertus Vingio parke ir panašiai. Kaip jūs matot, kokia reikšmė buvo kultūros, meno ir muzikos? Čia tai taip, galiu pripažinti, kad meno ir kultūros ir, galima sakyti, netgi ir pop kultūros reikšmė buvo kur kas didesnė. Ir žinoma, visi tada įpratome suprasti tą ezopišką kalbą, tų alegorijų kalbą teatruose, visi vieną girdėdavom, kitą suprasdavom. Ir toks ir vidinis cenzorius atsukdavo atgal, kaip reikia suprasti ir panašiai. Ir, na, sakysim, kad ir antis atėjo tais laikais, kai, na, viskas buvo cenzuruojama, kai reikėjo tekstus derinti ir tie tekstai buvo banalūs ir kvaili galų gale, arba netgi, nedaug dieve, kažkokie tai protarybiniai. Tai, kadangi mes buvom nesenzuruojami dėl to, kad nieko nesitikėjom jokių čia didesnių scenų pasiekti ir panašiai. Tai būtent va tokios nuoširdžios ir galbūt na, tikros tiesos ir buvo visi pasigėdę. Tai dėl to ir buvo tie roko maršai tokie dideli ir dėl to daug buvo ir atlikėjų, ir naujų atlikėjų, ir foje tada atsirado. Ir Bix, ir kiti ansambliai, kurie buvo nuširdus. Ir žmonėm tai buvo savotiška tokia vėlgi laisvės manifestacija. Visos tos meninės akcijos, tie projektai buvo reikalingi, kad palaipsniui kažkaip save padrasinti ir išsivaduoti iš savo demonų kažkokių, tai kurie neleido, na, vėlgi būti laisvu. Tai ačiū Jums labai, paleisiu Jūs žiūrėti filmo. Gero žiūrėjimo, sėkmės. Ačiū Jums visą. Tai aš priminsiu mūsų LRT LT skaitytojams ir Facebook'o paskyros sekėjams, kad mes šiandien esame Forum Cinemas Vingis kino centre, kur kviestiniams svečiams pristatomas filmas Mr. Landsbergis sugriauti blogio imperiją. Kinose, Lietuvos kitose kino teatruose filmas bus prieinamas nuo sausio 13-osios. Iš tikrųjų, kantrybės reikės, filmas yra 4 valandų trukmės, bet kaip girdėjote iš mūsų pašnekovų, jie su nekantrumu laukia pažiūrėti, linkime to ir jums, su jumis buvau aš, Modesta Gaučaitė Znutienė. Gero vakaro ir likusios savaitės. Visa gero.